Labas rytas visiems. Iš tikrųjų, tai pirmiausia, aš labai nuoširdžiai dėkoju visiems Lietuvos žmonėm, kurie atidavė savo balsą už mūsų socialdemokratus. Ir iš tikrųjų, tai tiesą pasakius, yra istorinė pergalė turbūt socialdemokratų, nes turim laimėję 52 vietas, 18 daugiamandatinį ir net 30 keturias vienmandatėse apygardose. Ir dar vienas dalykas, kad šitie rinkimai parodė, kad socialdemokratų partija yra ne tik regionų partija, bet lygiai taip pat ir didmiesčių žmonės balsuoja už socialdemokratus, nes mes laimėjom net 5 vienmandatės Kauno mieste. Lygiai taip pat esam laimėję vienmandatę ir Vilnių, ir Klaipėdoje, ir Šiauliuose, ir Panevėžyje, ir žinoma, įvairiuose regionuose, rajonuose ir savivaldybėse. Tai dar kartą ačiū, ir šitie rinkimai akivaizdžiai parodė, kad Lietuvos žmonės nori pokyčių valdančiojų daugumoj, vyriausybei, kad jų netenkino tie sprendimai, kurie iki tol buvo priimti, ir tokiu būdu akivaizdžiai parodė ir rinkimai, ir tas didžiulis pasitikėjimas mumis socialdemokratais.